Realiai aš nežinau, kaip pradėsiu šitą video, kadangi plus minus pusę metų buvau visiškai dingusi iš YouTube platformos, o dabar matyti save priešais kamerą su visu šitu apšvietimu ir taip toliau yra tikrai ganėtinai keista, jo kai visi video yra užprivatinti mano YouTube paskyroje. Bet kaip skaitėt iš pavadinimo, aš šiandien atsakinėsiu į jūsų užduotus anonimiškus klausimus, kuriuos galėt palikti Google formoje, o ją platinau savo Instagram paskyroje. Tai jeigu tenais manęs nesekat, būtinai pasakyti, linkas bus paliktas apačioje. Po pusės metų nusprendžiau grįžti vėl į šią platformą, tai tikrai bandysiu pilnu tempu jum kelti visus video. Nors ir trečias kursas, jisai man yra paskutinis, tikrai būsiu užsiėmusi. Nežinau, su ašarom akyse, su nemiga ir taip toliau, bandysiu tikrai kelti ir redaguoti jums video. Bet per ilgą intro tikrai nenoriu daryti, tai tiesiog nieko nelaukiant pradedam šitą video. Kaip susipažinai su savo vaikinu? Aš jį jau pažinojau maždaug jau mokyklos laikais. Mes nelabai bendravom, bet mes kaip artimiau pradėjom bendraut po to, kai aš kėliau tą video apie savo buvusį. Ir tiesiog paklausiau, ar aš rimtai su juo išsiskyriau. Ir tiesiog nuo tos dienos mes jau kaip pradėjom bendrauti, dažniau susitikinėti ir tiesiog taip gavosi. Kokia yra tavo nuomonė apie žmones, kurie sėdi visokiose forumuose ir peikia žmones? Manau, dauguma žinot jau tą forumą, pati populiariausia tai yra Discordas. Aš esu toj grupėj, kur apšmeižia Lietuvos žvaigždutės. Kiekvieną sekundę, kiekvieną jų žingsnį padarytą, kiekvieną jų nuosprendį ir taip toliau. Geros nuomonės apie tokius žmones aš tikrai visiškai neturiu, nes aš tiesiog nematau tikslo, kam tu turi peikti žmogų už jo pasirinkimus, kaip gyventi jo gyvenimą, kaip jisai kur ką daro, ką jisai rengiasi, ką jisai kalba, kur jisai kalba, su kuo būna, kur susitinka ir taip toliau. Nes man didžiausia va šoką įvarė, atsimenu, kai visiems gerai Lietuvos YouTuberė Gerda Bieliauskaitė kažką atsimenu, paplatino savo Instagram paskyroj, storiuose tuose, ir po minutės jau visas screen recorderis buvo padarytas jos Instagram story, jinai buvo apšmeišta ir taip toliau. Ir aš tiesiog galvoju, ant kiek jūs turit tupėti tenais, vat, sekti kiekvieną žingsnį, ten tiesiog 24/7, o dauguma žmonių esantis toj tam forume yra jau suaugę turintis vaikų 30 plus metų ir tokį dalyką daryti, tai aš tikrai nematau tikslo, jau geriau jūs gyvenkit ten savo asmeninį gyvenimą, žiūrėkit savo atsiprašant, atsiprašant šiknas. O ką jie toliau taip daro ir dėl ko jie taip elgiasi, aš tikrai net neįsivaizduoju, nes aš irgi turėjau savo 2 minutės šlovės tenai. Bet aš tiesiog nematau tame tikslo. Ar bus daily vlogų? Deja, bet ne, nes aš esu ganėtinai užimtas žmogus, tai tikrai net neįsivaizduoju, kaip man reikėtų, kad tiesiog vieną dieną filmuoji, kitą dieną jau redaguoji, keli ir taip toliau. Tai tiesiog tikrai man per didelė atsakomybė būtų tokį dalyką daryti, juolab man trečias kursas. Tai tikrai laiko tiek švaistyti negaliu, o juolab jeigu kalbi apie tuos vlogmas, kas nežino, tai yra kad nuo gruodžio 1 dienos iki gruodžio 24 yra iki kūčių, filmuoju kiekvieną dieną vis ir tai keli į socialinius tinklus į YouTube'ą. Tai tikrai irgi to nebus šiais metais, tikrai tokie dalykai jau kaip ir atsisakysiu, nes kaip ir minėjau, užimtas žmogus dar vėl laukia manęs baigiamasis darbas, tai tikrai tam laiko nebus. Ar nesinori ilgiau pabūti vienai, nes atrodo, jog iškart vėl puoli į ilgalaikius santykius? Po mano praeitų skyrybų su tuo žmogum, pasakyt, aš save atradau iš naujo, nenoriu, kad skambėtų čia viskas labai čyzi ir taip toliau, bet save pažinau visiškai iš kito kampo, ko anksčiau visiškai nesugebėjau padaryti, kai aš buvau su tuo žmogum, nes vien dėl to žmogaus aš viską labai žiūrėdavau negatyviai, ant visų dažnai pykdavau, į viską žvelgdavau piktai, kad tu čia, aš tavęs nemėgstu, tu manęs irgi nemėgsti, aš turiu dabar su tavim pyktis ir taip toliau. Ir tą žmogų, kai aš palikau, man tiesiog visiškai viskas, pasaulis visiškai kitoks pasidarė ir ar nesinori ilgiau pabūti vienai, tai tikrai ne. Aš kaip sakiau, vat, aš save pažinojau iš kito kampo, supratau, ko aš noriu iš savęs, ko aš tikiuosi iš kitų žmonių, kokie jie bus ir su kokiais aš pati noriu bendrauti, nes aš tokių va žmonių kaip jisai, aš visiškai nenoriu jau įsileisti savo ratą ir jeigu aš pamatau, kad tas žmogus vat, panašus yra į tokį šlykštų asmenį, tai aš tiesiog save, aš nenoriu sakyti tam tiesiai šviesiai žmogui į akis, kad aš nenoriu su tavim bendrauti, bet aš tiesiog save nusistumiu nuo tos padėties, nežinau, ar čia pasakiau normaliai ar ne, bet manau, kad supratot. Ar esi santykiuose? Kaip manau, jau supratai iš atsakymų visų šitų, taip esu santykiuose. Kokius 3 daiktus pasiimtum į negyvenamą salą be galimybės sugrįžti? Okay. Norėjau sakyti savo vaikiną, bet jisai nėra daiktas. Tai reikėtų man naudot savo smegenis, ne jo. Net nežinau, gal kokią, jėzau,
galbūt kokią palapinę, nes aš tikrai žinau, kad net nenorėčiau statytis ten tos buveinės iš lapų, iš šakų ir taip toliau. Tai galbūt palapinę, tada gal kokį tokį uf, gerą peilį ir galbūt krepšį, kad susidėti uogas, reikmenis ir taip toliau. Išgyvenčiau aš kažką? Ne, neišgyvenčiau. Nebijoju kelti video apie eks, ar gavai grasinimą? Dabar tiesiai šviesiai pasakius, visiškai nebijoju kelti to video apie savo buvusį. Man labiau širdy buvo toksai, kad dabar dauguma žmonių sužinos, koks jis yra realiai ir pamatys jo tikrą veidą su visais įrodymais, su visais skrinčiotais ir su visais balso įrašais. O ne bus tai, kad aš netikėjau, kad jisai toks gali būti, tada ką tu čia nusišneki, tu čia nevaidink, tu čia nemeluok ir bla bla bla. Ir po to video įkelimo aš tikrai daug palaikymo žinučių gavau ir iš jo pažįstamų, ir iš mūsų plius minus kaip bendro draugų rato, ir iš mano pirmosios mokyklos, kad tikrai jie visi negalvojo, kad aš galiu būti tokiose santykiuose ir kad taip ilgai išbūti, ir kad jisai negalvojo, kad jisai toksai gali būti asmo ir taip šlykščiai elgtis su mergina. Ir jo labai tokių dviveidžių, tai tikrai nebijojau, man tiesiog buvo širdy toks palengvėjimas, kad aš tai galiu įrodyti visiems, koks jisai yra realiai, aš jo visiškai nebijau. Ar gavau grasinimų, tikrai ne, jo labai jeigu jisai man norėtų vėl grasinti, tai būtų vėl toksai kaip įeitų į tą tokį, va, nežinau, kaip failą vos, ne, jo tos tokius va, šlykščius pasielgimus su manim, tai jeigu ir bandytų, tai... Ne, aš labai abejoju, kad jis ir pats norėtų tokį dalyką padaryti. Kaip pasakyti, aš nenoriu šlyšiai pasakyti šio dalyko, bet kad aš jį pažeminau ir plius minus pastačiau į vietą jo, tai tikrai čia nenoriu, kad va, tai va pasirodyt, bet teisybė buvo išleista ir aišku, jis nemėgsta teisybės, tai... Kodėl staiga nusprendė ištrinti visus video? Tai buvo vien dėl to, jog aš supratau, kad mano keliamas kontentas nėra tas, kurio aš noriu ir kad jisai man patinka ir panašiai. Galbūt dabar, vat, kai atsiradau vėl YouTube platformą, jisai bus plus minus panašus, nes aš dar vis save testuosiu, aš save išbandinėsiu ir taip toliau. Bet tiesiog buvo, kad po ypač po to video įkelimo apie mano buvusį, aš supratau, kad tai nėra toks, kad tas dalykas, ką aš noriu kelti, kad negatyvą kelti viešumą ir visą kitą. Nes anksčiau tai tikrai buvo visa tokia, vat, nu, negražiai pasis, bet ta tokia bitch, kur norėtų kuri norėjo įsivelti į konfliktus ir visą kitą dar iki dabar noriu, bet ne tiek daug. Ir tiesiog aš supratau, kad vien savo video tuose kelimuose kažkam to tokį va šeidą užmesdavo ar kažkas tokio. Ir aš supratau, kad aš esu žymiai geresnis žmogus negu va tada, koks buvau. Ir jo viskas atsirado vien dėl to buvusio žmogaus. O dabar, kai draugauju su tokiu žmogum, kur dieve padėk saugoti iš jūsų pusių reikėtų ir taip toliau, tai tiesiog aš atradau, kaip ir sakiau, savi iš jūsų iš kitos pusės ir supratau, kad aš esu kur kas geriau ir kur kas daugiau negu tada buvau. Ar kas nors atsitiko naujo per karantiną, papasakok. Prieš pat savo 21 gimtadienį išsiskyriau su vaikinu, 21 gimtadienis nelabai buvo toks pasisekęs, kadangi aš norėjau tikrai su draugėm švęsti klubuose ir taip toliau. Taip pat aš labai šito žodžio nemėgstu, atsikračiau tokių kaip toksiškų žmonių iš savo gyvenimo, kurie tik svarė negatyvą ir savo tos šum ant manęs vertė ir taip toliau. Tai kas palengvino man gyvenimą labai. Tada susiradau naujo vaikiną, kurį aš net neturiu žodžių jį apibūdinti, iš gerosios pusės aišku. Baigiau antro kursą, dabar esu trečio kurse. Kažko tokio, wow, tikrai neatsitiko. Kodėl vis grįžti ir dingsti iš YouTube? Nebėra įkvėpimo ar grįžti ir dingsti vien dėl to, jog aš esu ganėtinai užimtas žmogus. Juolab, kaip pasakyt, aš labai buvau pasimetusi gyvenime, kai dariau visą tą YouTube'ą ir taip toliau. Aš tiesiog atrodo lygiai keldavau tą video, bet aš nebūdavo tiesiogsai, okei, okay, man šitas video labai patinka. Jis tiesiog būdavo, aš suredagoju tam, kad įkelti ir kažką galbūt bandyti iš to išversti, iš, nežinau, išbandyti ar čia neprakoštas žodis, bet tiesiog kažką vadaryt. O man visas tas mano kontentas keliamas visiškai nepatiko. Tai aš tiesiog atrodo dingstu, aš noriu visiškai viską iš naujo pradėti daryti, įkeliu kokį nors video ir man vėl tai nepatinka. Jo, aš kai kolegijoje esu, tai kolegijos darbais esu apversta, kai nežinau kas, tai tiesiog dingstu, grįžtu ir taip toliau. O dabar, kadangi kaip ir minėjau jau, atradau save visiškai iš naujos pusės, tai galvojau, reikia pabandyti grįžti į YouTube'ą ir normaliai jau kelti video ir taip toliau, nors trečias kursas, bet jau su ašaro mokysiu, su nežinau, iki paryčių redagos video, bet kaip noris, jau tikrai noris jau full on taip grįžti į šitą platformą. Kokios yra tavo didžiausios baimės, kurias norėtum įveikti?
Aš nesakysiu tokių dalykų, kaip ten nuvarai mirtis ar artimųjų praradimas, nes čia tiesiog yra jau įprasti tokie dalykai, bet mano baimė yra pasakyti žmogui ne, aš tiesiog nemaloniai jaučiuosi, man nepatogu ir taip toliau, nes dėl tam tikrų praeitų įvykių, kai aš pasakydavau jau savo nuomonę ir taip toliau, kad vat, ne, aš to nenoriu, man yra nesmagu, viskas būdavo, kaip sakyti, apversta kaltė ant manęs, kad aš neturėčiau taip jaustis, kad kas man yra negerai, kad aš taip jaučiuosi ir viskas yra atliekama, kaip pasakyti, per prievartą, tai aš tiesiog noriu išmokti va tokį dalyką pasakyti ne ir negraušiu savęs. Tai aš net nežinau, dėl ko yra tokia baimė pas mane, kad tiesiog aš nežinau, kaip žmogus jausis ir visą kitą, nors aš žinau, kad visi žmonės yra skirtingi ir jie į tokį dalyką visi, kaip pasakyti, savaip žiūri, bet tiesiog, kaip ir minėjau, dėl tam tikrų praeitų įvykių, aš tiesiog jau tokį dalyką net bijau pasakyti, kad tiesiog vėl nebūtų, kad tu čia kalta, kad tu čia tokia ranokia, kad tu taip mastai ir taip toliau. Tiesiog aš noriu tą tokią baimę įveikti, kad aš pasakau tau žmogui ne, jisai normaliai supranta. Klausimai tikrai nebuvo tokie baisūs ar žiaurūs, kaip aš įsivaizdavau. Tai jeigu dar norėsit užduoti kokių klausimų, paliksiu linką apačioje, kur tai galėsit padaryti. Taip pat mano socialiniai tinklai bus palikti apačioje, o toliau galite paprenumeruoti, palaikinti ir iki kito karto tada.